Sveiki, hybridė, šiandien mes su vėjai susitinkame vėl Fortnite, ogi kodėl, nes grįžo mūsų modas Operation Knockout. Tai va, pamatysit, kaip mums seksis, o sekasi mums kaip visada neblogai. O, naujas šokis? Aha, mokė judesius. Dešinė į kairę, kairė į dešinę, čia atrodo viskas labai paprasta. Oi. Miške dabar kovasi. Nu, paleis mūsų į miškus. Būtent, raudonkio praeitį, tai čia visiškai į temą. Pažįstam, tu visi. Oi, noriu šotguno. Aš irgi noriu šotguno. Ir negavau šotguno. Eik, tu savo. Aš šaudysiu su pistoletu. Aš turiu SMG. Jie čia taip iš lėto leidžias. Kur jie yra? A, va vienas čia. Žuvo vienas. A, kur kitas? Koks geras grapleris. Žiūrėjo kaip toli. Oi. Ai, tai pastavėjau aukščiausio levelio. Uup! Au! Man atrodo, man reikėjo prieš raudonkį kepuraitę vilką pasimt. Nenušoviau. Aš vieną nušovau. Vienas turi būti neblogai sužįstas. Opa. Gerai. Atvykau čia su traukiniu. Ha! Gerai, visai čia nebloga pradžia. Kažkur nusileid... O! O! Aš pastovi klausiu čia, kaip prasme. Op! Op! Opa! Gerai, kitą matau besileidžiantį, aš truputį... Nepataikiau nei kartą? Ant laužo deginus. O, tai kodėl manęs nepasikvietei? Ok, labai didžiulis komandinis darbas. Nu, tu bent pažymi man jos. Nu. Užgeso laužas. Need more wood. 300 reikia. Kad tu škurti? 300 rimtai. Aidam, kirs medžių. Wow. Kas čia karas? Oi, jis turi dramgano. O, ne. Nušoviau. Nušoviai? Palo, o kaip su 300 wood būti tokiam gimode? Neįmanoma. Man atrodo, čia mus apgavo. Ei, susimildami, kebra. Pas jį nuolat skydas generuojas. Neilgam. Tu vėl užsikūrį laužą? Rimtai, pala, vienas ten šiaip užmygo, stovi žioplinėje. Man atrodo, jinai sumaišė katę su vilku. Gerai. Šitas ant stogo. Oi, netyčiai galvo. Einu! Varyk! Nieko nepataikė, aišku, bet iš kito žemėlų pagalo. Bet jau didžiuojasi šiek tiek su... O. Malonu. Kai shotguną turėsi, tai iš vis tau tas grappleris labai padės. Jurgutėliam truputį nesveikas grappleris. O jezu, aš nieko nepataikau. Aš irgi nieko nepataikau! Kažkodėl mano pistoletas geriau šaudo negu mano SMG. Aš toks lyžas. O, kulkas. Jau vienas pasidavė iš jų. Man atrodo, tai pat. Oi. Eik tu, psat! Nu, beveik. O, ant tiek pasimetęs žmogus buvo. Na va, per lengva. Spraktukas. Spraktukas ir kažkoks, nežinau, karžygys iš ateities. Homely Hills. Čia, kaip čia, namiškos kalbos? O, man reikia pompas. Aš pomp... Dar vien? Ai, palauk, ne, tu neturi. Ai, tau dabar heavy shotgunas kaip tiks. Aha. Eik, tu savo, tai viskas laimėsim, mes dievai būsim. Žiūrėk, va, galim iš karto čia leistis pas žmogu. Ei, pala. Aš mulkis. Pala, kas buvo? Kaip aš susidėliau ginklus? Net nelabai svezuoju. Tu mirėjai? Ok, aha. Oi, kaip nepataikiau čia visiškai. Uip! Opa. Taip. Kas dar kur? Čia pas mane vienas. Ai! Jisai low. Išmoksiu greitai. Pažadu.
O jezu, ai, iš nugaros man gerai nuėmiau tą vieną. Gerai, mums reikia kažkaip kartu nusileisti. Wow, wow, iš kur tu čia? Au! Nu ir palaida čia pala kažkokia košė makalošė, nesuprantu, okay. Nesigaudau kažkai vyksta. Gerai, viskas, aš gyvas. Štušauk! Nu, nu. Ok, dar vienas atbėga, atsargiai. Ok, dar kažkas nusileido pinigus. Ei. Opa. Opa, nice. Jis net nesuprato, kad mes jį matom keurui viską. Ei, tu susimildamas. Va, tai tau pro gamer. Op. Opa, mes jį matom. O, jis manęs ne. Oi. Nemačiau kito. Ant stogo šiek tiek kairiau. Jop, jau dabar pamačiau. Laimėm? Laimėm. Tai aišku laimėm. Easy. Gerai, vienas jau nebeturi skydo. Jeigu nebūtų abi rankas augintas, tai aš nusivalyčiau nuo pėties dulkės. Ok, vienas mirė. Kitam minus 7. Minus 16. Minus 28. Gal 4 ar 5 kulkas aš jam suleidau. Girdėjau. Ai, tu savo, minus 90. Į nugarą, au, oi, velnės, reikia dabar paskubėti. Truputį gal toliau leistis. Op, gerai, vieno nėra, kitas viršui. Pažymėtas, mirė. Op. 30 sekundžių. Wow. O jėzus! Aik tu savo. Jisai man atrodo į tave šaudė, bet mane nušovė. Ups. Nu ką, paskutinis mūsų raundas, turim vien. Jie turbūt sužįsti. Opa, 16 ir kitas turbūt bus irgi sužįsti. Yes! Tą ginklą naudoja jargutėliau. Nu ką, viskas, laimėjom. Mane tai skapė. Per lengva. Per lengva. Čia tas iš Guardians of Galaxy? Gal? Panašus. Sola, jie buvo. Tik tai, kad tos panos violetinė, o ne žalia oda. Aha. Jo, tobulu. Gerai, jie nesileidžia pas mumis. Pareina traukinys. Pas mane thermal scope? Oi, tu savo nežinojau. Aš turiu thermal scope'ą. Kažkaip nepasiryžę jie labai stipriai kovot. Gerai, aš matau, kad nesusitarsim su jais, reikia vykti tiesiai pas juos. Aš bandau iš karto tavęs ir dviesiai padarysime tvartelę. O. Gerai, vienas mirė. O. Kitas kažkur vidai. O, čia, okei. Tavarsi, man įdomu, kaip tavo žirkienas jaučiasi. Nežinau, labai užtasytas jaučia. Ui, nugara man. Okei, okay. Nušoviau būdu. Aha, vienas mes nuleidžiasi. Taip. Kodėl aš kilo nepataikau? Op. Yes. Net nežinau, ką čia padarė. Gerai, kur jo draugas? Oi. Tu neužsimušė? Aš nematau jo draugo. Bet nedaug trūko. Kitas, tenai. Oi. Nemačiau kito. Nušovė tą, taip užsimušė. Jo. Ne, aš tiesiog mažai gyvybių turėjau. A. Okei, okay, mes kompus laimėm. Okei, okay, vieną laimėjau. Up. Pas tai ateinu, kad... Kur tas kitas? Kur būtų smagiau. Kodėl aš net nenaudoju? Jis slepiasi kažkaip.
Op. O. Kur tas kitas pasislėpęs? Tu ten? A, va, kur jisai. Pasidavė. Tai galėjo bent jau šok. Mano apkaba. O. Jūsų žvilgsniai susitiko? Jo. Ir kitas, tai man atrodo, pasidavė. Per daug lengvas. Jo, šitas tai tikrai lengvas. Per greit pasidavė. Na, ką darysi, prieš mus visi pasiduoda. Sveikas. Na ką, pusfinalį įvykti? Kus čia per briedis? Dar su akiniais? Matė, kada briedis su akiniais? Bet aš šildų neturiu, kaip graudu iš tiesų. Pačiam finale be šildų. O, ne... Krūmė bus. Krūmė, krūmė, tik tai netam. Netam. Abu, abu, abu! Aha! Rimtai, ir jie buvo pažymėti. Op. Man atrodo, jie buvo pasitarna. Kur kitas? Krūmė, krūmė, irgi būdu. Nuimi? Nice. Kitas atvarė į krūmą atsargiai. Ouuu, nice. Gerai, varam, varam šiek į krūmą, aš turiu čia proximity pilną. Žia, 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 eik. Oh my god. Kai blogai. Op. Ha, ha, ha. Nelabai man proga. Padeda. Proga. Op. Kam jis šitas nesąmonės vietas, aš nesuprantu. Aš nežinau, tie burbulai niekam nepadeda. Man atrodo, jiem labiau kenkia negu mums. Opa! Kur kitas? A, jis jau toli, iš toli su lanku kažkur šaudo. Oi, mulkės. O, minus 70. Opa. Man net nereikia jų matyti, ta prasme, per krūmus. Ir kitą nušau... Ouuu... Koks tu kėdus. 8-1, finalas. Finalas, va čia tai finalas. Finalas bus lengviausias. Ouuu, man nėra. Nematau kito. Ok, matau. Ai, tu savo neišovėjau. Nepadariau tam žalos visiškai. Mhm. Aš atskrendu, bičiuli. Minus 99. Ir baltas buvo. Su viena gyvybė palikau. Rai, ateinu vaikučiai. Traukinys par dunda, par rieda. No, no, kaip jiem liūna. Ups, sužuvo. Kažkieno šešėlį ką tik mačiau virš savo galvos. Oi. 12-4. Per lengva. Šataras, kodėl mus pirmuose mečiuose sumeta su gerai žaidimais? Ai! Op! Iškeičiau tave į jį. Ok. 14-5? Ką jūs veikiat finale, bičiuliai? Ką jūs jaučiat? Ką tik? Pareina! Žiūrėk. Up, up, up. Ai! Šešiolika šeši. Per lengva. Aukiu. Patankiau rimtai, kol dar nespėjo nusileisti. Šoki, šoki, šoki. Pak, eina šokti, eina. Greitai, greitai. Ai, o, žiūrėk. Nu ką, good game. Tai va, hybridė, kaip ir patys matėt, mums sekėsi visai neblogai. Šis žaidimo modas bent jau man yra vienas iš linksmiausių, kokių iš vis yra Fortnite'as sukūręs. Tai va, jeigu patiko video, būtinai paspauskite laiką, prenumeruokite kanalą ir nepamirškite įsijungti varpelį. Čiau, draugai.